Sveiki, mes tęsime AgriFood Lithuania tinklalaidžių ciklą ir šiandien kalbame tokia tema - agromaisto ir gėrimų sektorius. Kaip strateginio proveržio kryptis. Labas, Kristina. Labas. Ir tada leiskite pristatyti mūsų svečius. Tai yra Vytauto Didžiojo universiteto Žemės ūkio akademijos kanclerė, profesorė, daktarė Astrida Miceikienė. Sveiki. Ir Vikonda grupė generalinis direktorius Mindaugas Narskis. Sveiki. Jeigu Kristina man leis, nes Kristina pas mus diskusijoje atstovauja profesionalus, o aš tiesiog visuomenė, tai noriu pradėti nuo tokio paprasto klausimo. Kai kalbame apie proveržį, daugelis iš mūsų proveržį siejame su finansinė nauda, su daugiau uždirbamų pinigų, ar ne? Tarkim, paprastas pavyzdys. Į kosmosą paleidžiam sėkmingą palydovą, sėkmė garantuoja finansinę naudą, žinomumas garantuoja irgi finansinę naudą. Kalbant lietuvišką realybę, ar ne? Ko gero sunku įsivaizduoti, kad stiklainį gerų lietuviškų marinuotų agurkų šios dienos kainomis būtų galima, tarkim, parduoti už 20-30 eurų, dvigubai, trigubai brangiau, tarkim, nei šiandien, ar ne, parduodam. Kaip jūsų sektoriuje įmanoma padaryti proveržį ir jį apčiuopti? Matot, aš tai nesutiksiu su finansinė nauda. Kad proveržis yra finansinė nauda, man atrodo, kad finansinė nauda yra to proveržio rezultatas. Gali būt, gali nebūt. Jeigu kalbam apie verslą, aišku, gerai, kad būtų. Bet proveržis, mano požiūrį, jeigu artėt prie maisto pramonės, yra nauji, tvaresni veiklos būdai. Galim čia pridėti ir tą patį funkcinį maistą, kuris jau labai arti. Dar ne, bet jau tuoj. Ir visi kiti, daugelis tų veiklų, sąveikų, kurios dar kitaip kaip inovacijos gali būti suprantamas. Bet gali būti proveržis ir produktyvume, ypač šiais laikais, kaip kalbam apie ten kainų kilimą, infliacinius didelius dalykus. Tai tas proveržis gali į daugelį dalykų ir taip susijęs su pinigais, bet sakau, pinigai šiuo atveju arba rezultatas yra labiau išdava negu priežastis, mano požiūriu. Kokios reikalingos sudedamosios dalys proveržiui pasiekti? Žinomumas. Aš tik 3 suskaičiuoju. Man taip atrodo. Noras, kompetencija ir ištekliai. Viskas. Jeigu dar leisi man minutę, ne? Kiek čia vaidmenį vaidina vartotojo įprotis, produkto žinomumas, atpažįstamumas, nes dar prieš įsijungiant kamerą mes su Kristina labai trumpai padiskutavom apie vieną produktą, jogurtus Lietuvoje platinamus su labai skambiu lietuvišku vardu, bet pasižiūrėjus į kitą pusę, kilmės šalis yra kaimyninė Latvija, nors ko gero daugelis šaldytuve laikydami įsivaizduojam, kad vartojam produktą lietuvišką. Kiek tame vaidina svarbu vaidmenį marketingas? Marketingas, produkto pristatymas, kokybės pristatymas, maistinių savybių, ko gero vaidina labai didelį vaidmenį. Lietuviai yra, manau, ganėtinai konservatyvūs, bet vykstant dabartiniam tendencijom, kuomet marketingas svarbus visose srityse ir naujų įpročių formavimas, didėjant gyventojų pajamoms, gerėjant gyvenimo kokybei, aplinkoje formuojant sveikus, žalius principus, sveiką maistą, ateities maistą. Manau, kad jau tie tokie sustabarėję mūsų požiūriai tikrai keičiasi, ypač jaunų žmonių tarpe. Ir jeigu kalbam apie jogurtus, tai ir jogurtai jau yra kitokie. Pavyzdžiui, yra sukurtas naujas jogurtas, kuris yra sausas, tai yra kąsneliai. Tai šiuo atveju irgi tik reikia daryti gerą marketingą ir gerai pristatyti šį produktą. Žinoma, jeigu jisai tikrai sveikas. Marketingas turi būti teisingas. Kristina.
Aš truputėlį vėl norėčiau grįžti prie to proveržio, ar ne? Apskritai, kai kalbam apie agromaisto sektorių, tai tarsi tai konservatyvus ir neretai vardinama kaip tradicinė pramonė, ar ne? Tradicinė industrija. Sumanios specializacijos, jeigu pažiūrėtumėm numatytas Lietuvoje, ar ne, proveržio sritis, agromaisto sektoriaus kažkaip tai nėra, ar ne? O jeigu pažiūrėtumėm nacionalinį pažangos planą, ar ne, yra iškelti 5 Lietuvos sisteminiai iššūkiai. Tai menkas ekonominis produktyvumas, apie ką mes kalbam, regioniniai skirtumai, ar ne, klimato kaita, švietimo kokybės netolygumai ir socialinė atskirtis bei nelygybė. Tai ar agromaisto sektorius vis dėlto gali čia įstoti ir parodyti proveržį? Tai pirmiausia, jūsų kaip akademikės klausiu, ar ne, ir tuomet verslo paklausiu. Tikrai taip, ir ne tik tuos 3 pirmuosius, bet ir 5 komponentus, 5 tas kryptis agromaisto sektorius gali ir jau ko gero ne tik gali, bet ir jau dabar tą vykdo. Tai yra Lietuvą tempia į priekį. Visais atvejais, visų krizių atvejais agromaisto sektorius buvo vienintelė sritis, kuri eksportavo nemažinant apimčių. Kai kalbama kartais apie tai, kad žemės ūkis apima nedidelę dalį visos pridėtinės vertės ar darbuotojų, tai iš tiesų kalbama netiksliai, todėl kad reikėtų žiūrėti agromaisto sektorių plačiaja prasme, nes tai yra sektorius visų pirma, tai yra gamybinis sektorius, ne paslaugos, kuris gamybinis sektorius yra paprastai visų smarkiai besivystančių valstybių tikslas. Tai yra gaminti, o ne paslaugas teikti. Tai vienas dalykas ir gamybinis sektorius apie save būrė kitus sektorius. Tai jeigu mes norėtumėm įvertinti iš tiesų agromaisto sektoriaus svarbą Lietuvoje, mes turėtumėm kartu imtis ir technikos pardavėjų sukurtą bendrąją pridėtinę vertę, ir paslaugą žemės ūkiui teikiančių, ir trąšom, ir visom kitom agroverslo sektorių reikalingų sričių visą sukurtą pridėtinę vertę. Tai visais atvejais tai Lietuvos kaip ekonomikos, kaip šalies ekonomikos variklis tikrai yra vienas iš svarbiausių, todėl kad Lietuva neturi naftos, neturi dujų, neturi kitų naudingųjų iškasenų, bet turi žemės ūkį, turi žemę, kuri bet kokiai geopolitiniai situacijai esantinai bus. Tai vienas dalykas, kuri padeda šiuose srityse. Kitas dalykas tai yra ypatingai dabartiniu metu, esant labai įtemptai geopolitiniai situacijai, agromaisto sektorius visada bus vienas iš strateginių ir svarbiausių sričių tose valstybėse, kurios galvoja apie savo gyventojus. Galim nevartoti prabangos prekių, galim nepirkti rūbų, galim nepirkti naujų automobilių, bet maistą ir gėrimus privalom pirkti, todėl kad tai yra gyvybiškai svarbus sektorius. Tai šioje vietoje, kaip gamybinį sektorių, kaip strategiškai svarbų sektorių Lietuvoje tikrai galima įvardinti kaip vieną iš proveržių krypčių jau dabar esančių ir būsimų. Jeigu kalbam apie regioninius skirtumus, tai visais atvejais kiti verslai, kurie nepriklauso nuo žemės, nepriklauso nuo geografinės vietos, jie paprastai bazuojasi apie didesnius miestus, urbanizuotose teritorijose, kur yra daugiau gyventojų, kur yra mokslo institucijos, tai yra kur gimsta inovacijos, kur gimsta naujos proveržių kryptis. Tuo tarpu agromaisto sektorius, kuris susijęs su žemės ištekliais, jis visada bus regionuose. Ir galim kalbėti apie miestų žemdirbystę, apie vertikalę žemdirbystę, bet nepamaitinsim visų gyventojų vien tik vertikaliąją žemdirbystę ir jos produktais bent jau dabar ir artimiausią dešimtmetį. Tai visais atvejais žemės ūkis, agromaisto sektorius yra kaip regionų proveržio kryptis, iš kitos pusės ir padeda ir turėtų padėti Lietuvos ir kaimiškom savivaldybėm siekti didesnio finansinio savarankiškumo, apie ką dabar kalba viešasis sektorius, kad kaimiškosios savivaldybės priklauso nuo 5 donorų Lietuvoje, kurios maitina finansiniais ištekliais kitas savivaldybės. Tai tinkamai investavus
į žemės ūkio sektorių, visą agromaisto sektorių, aš manau, kad galima sutvarkyti ir regioninius skirtumus ir tuo pačiu ir kitus regionuose esančius numatytus tikslus ir kitas numatytas proveržio kryptis. Taip pat kaip ir girdime, gerbiamas Mindaugai, ar ne, kaip ir proveržio tikrai sritis ir dar ne bet kokia, dar ir nacionalinio saugumo klausimas, ar ne, o tai kodėl dar vis nesimato mūsų agromaisto sektoriaus proveržio srityse? Pirmiausia, tai aš labai noriu profesoriai pritart. Ir aš ir kaip mūsų grupės dvi strateginės veiklos kryptis yra būtent žemės ūkis ir maisto gamyba. Ir aš pats kaip asociacijos Lietuvos maisto pramonė valdybos pirmininkas bendraja prasme, aš sakyčiau, kad ypač dabar ir neišvengsim tos geopolitinės situacijos, tas strateginės maisto šakos klausimas, jisai tampa labai, labai svarbus. Ir aš suprantu, kad pradėjom pokalbį nuo palidovų, tai kad palidovai gerokai, aš atsiprašau, už seksualiau negu sriuba lėkštėj. Bet reikia suvokti tik tai tiek, kad ypač ir vėlgi referuojant į jūsų, į profesorės pasakymą apie tai, kiek yra įtraukta verslų, įmonių ir kad taip nėra dabar, aš jau ir dabar nenoriu sutikti. Nemaža dalis verslų tikrai yra pakankamai progresyvus, šaunus, ieškantis, bet kad tam, kad jie būtų ir patrauklesni dalyviui, studentui, moksleiviui, būsimam darbuotojui, verslo atstovui, galvojančiam apie naują startuolį, tam irgi reikia telktinių pastangų kalbėtis ir tą sektorių kalbėti apie toks, koks jis iš tikrųjų yra, kad jis yra pakankamai išmanus, turintis potencialo augti dar toliau. Taip, žinot, šiuo atveju pati maisto pramonė kaip tokia palidovų nesiūs, bet tiem, jeigu jau bus ten tie astronautai, kurie skris į Marsą, jie kažką valgyti turės. Ir tas maistas bus pagamintas šito sektoriaus apimtyje. Ir dar pridėčiau, kad žemės ūkis jau dabar kosmoso technologijos taiko, tai yra duomenų apdorojimui jau yra taikomos kosmoso technologijos. Apie 80% pramoninių dronų rinkos planuojama, kad bus žemės ūkija. Tai reiškia, kad ir su kosmoso technologijoms ta proveržio kryptimi, kuri Lietuvoje dabar labai deklaruojama žemės ūkis, tamprai susijęs. Nereikia labai toliai, aš iš savo praktikos galiu pasakyti, mes esam pakankamai didelis žemdirbys ir į penketuką turbūt papuolam Lietuvoje pagal dirbamą žemės ir viena iš grupės įmonių. Ir pavyzdžiui, skaitmeniniai žemėlapiai, kuriuos mes naudojam ir maksimizuoti savo derlius ir kas reikėjo pirmą turbūt sakyti, nes iš esmės optimizuoti ir mažinti trąšas, kas turi šalutinę teigiamą vertę kuriant pinigus arba pelnus, ir tiesioginę teigiamą vertę, nes jeigu pradėsime toliau, nueisim iki Baltijos jūros, žinosim, kad viena uždariausių ir viena labiausiai užterštų ir taip toliau ir panašiai, o čia yra vėlgi tiesioginė įtaka, kiek mūsų žemės ūkio sektorius yra tvarus. Tai šitoj vietoj, ar turim ką daryti? Turim. Aš kartojasi daug kur kalbu, kad trūksta tikrai tų telktinių pastangų ir jūsų iniciatyva fantastinė, kai atsisėdam kartu ir mokslo žmonės, ir verslo žmonės ir diskutuojam apie tai, bet to pačiu, neužmiršt, kad apie rinkodarą kalbėjom, apie marketingą, čia irgi yra marketingas. Kalbėti apie tai iš tos pusės, kuri yra faina. Ta prasme, aišku, yra dalykų, yra žmonių pasišventusių, žinot, visko teorija, ar ne? Ir žmogus visą gyvenimą iki 80 kelių metų išgyveno ir ta visko teorija iki galo taip ir nesusikūrė, ar ne? O čia maiste tu gali padaryti nuo idėjos iki gyvendinimo, tu gali būti mėnesis, 3 mėnesiai, pusmetis, metai, tu gali ir tas tav irgi gali vežti. Tai taip atrodo. Aš iš karto norėčiau paprovokuoti, ar ne? Jeigu pažiūrėtumėm į ES agromaisto sektorių pagal sukuriamą
pridėtinę vertę, Lietuva yra tik 16 vietoje, ar ne? Esame nusimatę ateinančiame laikotarpyje, kaip tik vyriausybė dabar patvirtino planus, pakilti į 11 vietą. Mane pačią paprovokavo. Vienas kolega sako, tai kodėl ne į top 3, tarkime? Tai dabar mano klausimas. Tai kodėl mes tik toje 16 vietoje ir kodėl mūsų siekis ne į top 3, gerbiama profesorė? Pirmiausia, tai kokiais rodikliais matuosim. Jeigu lyginsim didžiasias Europos valstybės, kurios jau dabar sukuria, 5 didžiosios valstybės sukuria 1/4 žemės ūkio pridėtinės vertės, bet tai matykim mastą, Lietuva nepalyginsim nei su Vokietija, nei su Prancūzija ir pačiu žemės plotu, ir darbuotojų skaičiumi, ir gyventojų skaičiumi. Tai kokiais rodikliais matuosim? Jeigu matuosim apibendrintais rodikliais, taip, mums pakanka per 5 punktus, per 1/3 pakilti į priekį. Aš manau, jeigu mes kalbėsim apie tai, kiek sukuriama, tarkim, pridėtinės vertės vienam darbuotojui, vienam gyventojui ar kitokiais sąlyginiais rodikliais, tada atrodysim kitaip. Visais atvejais statistiškai turim kalbėti ne apibendrintais rodikliais, o vienam kažkokiam vienetui, aš kaip ekonomistai pasakysiu, vienam vienetui skaičiuojamais rodikliais. Tada galėsim lygytis. O lyginti nepalyginamus dalykus šiuo atveju nėra solidu, manyčiau. Tai aš manau, kad jeigu mes žiūrėtumėm iš 27 valstybių ir mes per keletą netgi punktų pakilsim į priekį, tai tada žiūrėkim tų 27 valstybių tarp ir atrodysim visiškai neblogai. Tai manyčiau, kad reikia siekti realiai tą, ką galėtum pasiekti. Žinoma, tikrai ir bet kas pasakys, kad agro maisto sektorius ne vienintelė Lietuvos proveržio kryptis, bet viena svarbiausių tai tikrai. Tai tas ėjimas į priekį, manau, kad tikrai pakankamas. Iš kitos pusės mes kalbam šiandien ir nežinom, kas bus už savaitės ir už mėnesio. Gal iš tiesų mes būsim žymiai aukštesnėje pozicijoje pagal tai, kas vyksta pasaulyje. Persigrupuoja viskas. Ir maisto sektorius, ir logistikos sistemos persigrupuoja ir gali būti, kad mes atrodysim dar geriau su agro maisto sektoriumi. Bet vienas dalykas, ką turim daryti, tai yra daugiau inovacijų. Šiuo metu kaip tik Lietuvoje vyksta žemės ūkio verslo valdytojų kaita. Tai yra ateina jaunimas ir jeigu ateis jaunimas, žinantis naujas technologijas, žinantis ateities technologijas, gebantis prisitaikyti ir valdyti tuos iššūkius, kurie yra ir gebantis kurti ateities maisto produktus, manyčiau, kad dar keliais punktais pasistumėsim į priekį. Žemės ūkis Lietuvoje yra aukštos kokybės maisto produktus, kuriantis verslas. Ir tą žino ne tik tai mes, bet žino visas pasaulis. Tai manyčiau, kad pakankamai to, ką mes siekiam. Tikrai, o matuokim tikrais rodikliais. Aš 2 dalykus. Pritardamas 100%, ką jūs sakot, aš 2 dalykus išskirčiau čia. Vienas dalykas, tai šiaip pasaulis dabar toks, kad balta arba juoda, arba pirmas, arba paskutinis, visur kitur neįdomu. Tai reikia suprasti, kad įdomu ir būtent apibendrinti rodikliai, negali lyginti su 80 milijonų ir ten nepilniem 3 milijonam, ar ne, šaliai, bet iš kitos pusės tikslus ambicingus kelt reikia. Ir jeigu jau 11, tai kodėl ne 10, jau kitaip atrodo, ar ne? Tai čia vienas toks, čia tokia, žinot, kosmetinė detalė. O antras dalykas, grįžtų prie valstybės požiūrio. Tegul ten žmonės pradeda suprast, kad ne tik faini ir smagus dalykai ir gražus postuose ar dar kažkur kitur turi vertę. Ir ne tik ir ta aukšta pridėtinė vertė irgi reikia suprasti, jau dabar aš kalbu apie apimtis, nes jeigu mes kalbam vėlgi, tą pačią labai geras pavyzdys, tos pačios Lietuvos lyderystė atskirose lazerių pramonės nišose, bet čia yra niša. O jeigu kalbam apie agromaisto sektorių, mes kalbam apie didžiulį segmentą. Ir tada jisai natūralu yra inertiškesnis, jis yra santykinai lėtesnis, bet rezultatai užtikrintesni ir galimai ir ilgalaikiškesni, netgi jeigu ir kalbam apie tą pasaulį labai besikeitinčiantį dinamišką, bet jame reikėjo valgyti
reikia valgyti ir reikės valgyti. 750 milijonų gyventojų kasdien eina miegoti alkani, bet iš kitos pusės apie 17% maisto išvaistoma. Tai mes ir turim kalbėti apie tai, kad mes pačiame žemės ūkio versle mažiau atliekų, daugiau galimybių naujam produktam ir mažiau alkanų žmonių pasaulyje. O dėl to, ką jūs pasakėt, dėl to, kad turėtų būti kalbama kitaip, tikrai turim praeiti nuo kalbėjimo lozungais prie kalbėjimo faktais, argumentais ir skaičiais. Kai kalbam apie verslą, negalim kalbėti lozungais, bet turim turėti statistiką, turim turėti duomenis ir turim turėti argumentus. Ir tada, kuomet ir politikai, ir verslininkai, ir mokslininkai kalbės vienodai apie agromaisto sektorių, manyčiau, kad jeigu mes bent metus pakalbėsim vienodai, po metų truputėlį situacija įvaizdžio žemės ūkio, to tikro įvaizdžio situacija pasikeis. Iš tikrųjų, profesorė prieš keletą minučių paminėjo tokį labai svarbų dalyką jaunimą. Ar agromaisto sektorius šiai dienai Lietuvoje yra patrauklus jauniems žmonėms, nes mūsų šalyje pastaraisiais metais labai aktyviai kalbama apie jaunimo skatinimo grįžti į regionus, apie naujo verslo kūrimą regionuose. Tam tikros sritys kaip medicina ir švietimas atrado motyvacinių priemonių, kaip pritraukti jaunas šeimas iš didmiesčių į mažesnius miestus. Ar agromaisto sektorius regione jis turi svertų, kaip privilioti jaunus talentus į nedidelius miestus? Turbūt Lietuvoje šiandien dienai didžiausia problema yra ta, kad privilioti jaunimą į regionus bando verslas vystantis juos regionuose ir mokslo ir mokymo institucijos. Pavyzdžių tikrai yra ir svertų yra, kaip tik rytoj pas mus Žemės ūkio akademijoje atvažiuoja 120 moksleivių, nes startavo Žemės ūkio inžinerijos klasė įsteigta Rokiškio verslo klubo iniciatyva, kuomet Rokiškio verslininkai susivienijo, sudėjo savo žmogiškuosius ir finansinius išteklius, kad nuo 5 klasės pratinti jaunimą, kad regionai nėra blogis, kad jie liktų regionuose, kad rinktųsi inžinerinės profesijas ir kartu su Žemės ūkio akademija įsteigė tą eksperimentinę inžinerijos klasę ir kaip bebūtų keista, kad pirmas mūsų pokalbis įvyko pernai gruodžio 16 dieną, o jau rytoj atvažiuoja 120 moksleivių. Tai yra praktiškai per mėnesį laiko į tą iniciatyvą atsiliepė didžioji dalis berniukų, tikriausiai aš manyčiau daugiausia, bet manyčiau bus ir mergaičių. Tai yra būtent jiems įdomu tai, jie domisi, kaip kurti savo verslą, įdomu būti, pajusti tą būsimo inžinieriaus dvasią, bet tą daro verslas. Kita iniciatyva, tai yra pernai irgi akademijos absolventų klubas įsteigė labdaros ir paramos fondą pagalba regionų jaunimo studijoms, į kurias irgi sudėjo lėšas, finansinius išteklius ir padeda jaunimui finansiškai tiems, kurie atvažiuoja studijuoti, arba tiems, kuriems, pavyzdžiui, nepasisekė 0,01 balo, dėl to patekti į universitetą ir būti ar ten agronomu ar inžinieriumi. Tai verslas deda finansinius išteklius, aukoja savo laiką, važiuoja po mokyklas, bet tas neturėtų būti verslui kaip prievolė. Mes labai džiaugiamės, žinoma, kad verslas tą daro ir mes esam kartu visada, bet tai turėtų būti Lietuvos politika, Lietuvos švietimo politika. Ir aš labai tikiuosi, kad šie metai bus proveržio metai, kuomet ir švietimo politika bus orientuota, kad jaunimas liktų regionuose, kad rinktus regionams reikalingas programas, studijų programas, kad jie įgytų ateities žinias, ne šiandienos. Mes kalbame apie ateities žinias, nes minimum 4-3,5 metų, kuomet jaunimas šiemet įstojęs baigs studijas. Tai čia mūsų kompetencija tą žinią suteikti ir tuos įgūdžius suformuoti, kurie reikalingi ateities žemės ūkio verslui. Bet prie to turi prisidėti ir švietimo politika. Mindaugai, o verslui, regioniniam verslui sunku konkuruoti su didmiesčių verslu, jis pajėgus tokiai konkurencijai? Žinot, aš galvoju, aš kaip pats 5 kartos kaunietis, dirbantis Kėdainiuose, tai šiuo metu ar ne, tai vėlgi ypač, kai mes kalbam apie nuotolinį, hibridinį ir taip toliau, tai iš vis dar mažiau takoskyros lieka, bet
iš esmės, kai mes kalbam apie Lietuvą ir pradedam kalbėti apie regionus ir mes taip atrodo apie tą pritraukimą kalbam iš tokios tolimos perspektyvos, kai mūsų atveju, pavyzdžiui, mūsų grupės atveju tikrai didelė dalis vadovų važiuoja iš Vilniaus arba iš Kauno, nemaža dalis. Bet jeigu kalbam dabar, ir vėlgi, apie bazinius dalykus, maistas, saugumas, tai regionai, imkim tuos pačius Kėdainius, ar ne, kur ten 50 km iki Kauno, ir iš vienos pusės tavo visos, o Kaunas dabar labai augantis, madingas ir taip toliau ir panašiai, ir pritraukia ir iš regionų žmonės, bet iš esmės, taip labai paprastai žiūrint, tas pramogas tu Kaune visada gali susirasti, tuo 50 km atstumu, o vaikus augint maža mieste gali būti gerokai ir pigiau, ir saugiau, o dar šitą miestą, jeigu pažymam Kėdainius, tai yra pakankamai tikrai solidžiai, stipriai pramonė išvystyta. Tai čia jau yra, vėl mes kalbam čia jau kalbam apie regionų politiką, čia kalbam apie savivaldos įgalumą. Mes turim krūvą dalykų, pavyzdžių tokių, irgi rinkodarinių, Graikija arba Italija, kaip jie ten to savo kaimuose, tas vilas ten už eurą pardavinėja, ar ne? Tai šiuo atveju NT burbulas pučiasi. Mažesniuose miestuose žemė gerokai pigesnė. Jeigu savivalda dės pastangas ir darys, kvies, subsidijuos, dovanos, parduos nebrangiai, ir čia šalia dar yra verslas, kuriam tikrai trūksta darbuotojų, tai potencialiai, man atrodo, kad čia labai mažai padaryti reikia. Ir jūs atsakant jūsų klausimą, ar susiduria verslas su problemom regionuose, tai visi mes susidurėm bendraja prasme. Lietuvoje mes, kuris jau laikas, ir dėl čia mes daug galim kalbėti, ir čia tos makroekonominės priežastys, ir kiti dalykai, kodėl rinka iš tikrųjų tokia, kad darbdaviai labai stipriai konkuruoja, darbuotojas gali rinktis ir taip toliau ir panašiai, bet kad mažesnis miestas gali turėti teisingai tos privalumus, suprantant ir komunikuojant jų kitą kartą daugiau, nes atlyginimas kaip toks, jisai yra tik tai santykinis dydis tada, jeigu tu pradedi lyginti, kiek tu žinų pirksi, ką tu gausi. Ir jeigu tu pigiau pasistatysi namą, jeigu vaikus vežioti į būrelius nereikės vienam iš tėvų nedirbti, nes 1,5 valandos į vieną būrelį ir 1,5 į kitą būrelį, tada tas mažesnis miestas, jis gali atrodyti gerokai patrauklesnis, negu atrodo dabar. Nes Lietuvos ribose ir Klaipėda, ir Vilnių, ir Kauną pasieki kelių valandų atstumų, tas nėra problema. Bet bendra regioninė politika, tarkim, taip, Kėdainiai yra nuostabus miestas su puikia infrastruktūra, netoli Kauno. Aš esu iš Šiaulių, už Šiaulių yra miestas Kuršėnai. Tarkime, Kuršėnų cukraus fabrikas ar neieško darbuotojo ir man teko girdėti vieną diskusiją, darbuotojų siūlomas tikrai patrauklus atlyginimas. Tuo pačiu žmogus sako, palaukit, uždaroma ligoninė, mažinamos klasės, apie būrelius, apie kuriuos pats tik minėjai, ten net nėra apie ką šnekėti. Aš atvažiuosiu, mano žmona realiai ten darbo nesusiras, nesvarbu, kad mano atlyginimas keliskart galbūt didesnis negu didmiestyje. Mano vaikam po kelių metų vis tiek reikės galvoti apie didmiestį, nes jiem reikės galvoti apie universitetą ir panašiai. Kiek yra svarbus verslo ir politikos tamprus bendradarbiavimas. Tai va čia esminis elementas yra identifikuotos regioninius centrus, nes tikrai vėlgi, aš asmeniškai, man tai atrodo baisiai tos klasės su vienu mokiniu ar tos jungtinės klasės, kur ten amžiaus skirtumas 5 metai. Bet iš esmės, jeigu tu identifikuosi 5, 6, 10, jungsis mūsų tas 60 savivaldybių ir tose, ir kur įvardinot Kuršėnus ir Šiaulius. Tai kažkas, jeigu logistiškai
bus sutvarkyta taip, kad tau patogu nuvažiuoti, tu nuvažiuosi. Grįžęs nakvosi galbūt, žinot, paupyje ar pamiškiai. Ir čia nebūtinai dabar sakom, kiekvienam mažam miestelį turim būtinai įkurti 14 rūšių būrelius ir universitetą. Ne. Yra, ta prasme, čia paprasčiausiai, sakau, mes esam pakankamai maži, kad žiūrėt bendrus dalykus spręsti pakankamai greitai. Nes atstumai tarp mūsų nedideli ir tas miesto ar miestelio, čia bus tik pavadinimas, nes visa kas pasiekėme pusvalandžio bėgyje. Man atrodo, kad čia daugiau iš vienos pusės kalbėjimas, vienas dalykas, o iš kitos pusės, na, žinot, verslas jisai labiau daro negu kalba. Labai dažnu atveju, kai kalbam apie tuos politinius sprendimus, daugiau kalba negu daro. Tai va čia, kur yra bėda turbūt didžiausia. Ir vėlgi nereikia dabar, atsakant jūsų klausimą, nereikia dabar paimti ir yra versle labai dažnas ir populiarus dalykas, ir jeigu kalbam apie mokslą, irgi tas pats yra tam tikras eksperimentavimas. Na, paimkim tos pačius Kėdainius ir pagalvokim, kaip ar Šiaulius, ir pagalvokim, kaip pabandyti va tą elementą, kaip suburt aplinkinius kaimelius, miestelius, kaip tuo traukos centru padaryt ne Vilnių, Kauną, o tas, kas yra aplink Šiaulius, ir pažiūrėkim, ko trūksta ir kokius tokius drąsius sprendimus. Nes jeigu kalbam vėlgi apie tą patį švietimą, apie klases, jeigu mes tie sprendimai jau 20 metų kalbam ir kuo toliau, to mažiau buvo. 10 vaikų klasiai, 5, 3 vaikai ir vis tiek, va čia kažkas, dar palaukit, išeis į pensiją už 20 metų ir tada jau tą klasę uždarysim. Tada nieko nebus. Tada turi būti drąsūs sprendimai, nebūtinai nacionaliniu lygiu, tegul būna apskrities lygiu, pasižiūrim, jeigu veikia, pilotą padarėm, po 3 metų einam toliau. Jūsų labai gera pastaba, kaip tik iniciatyva naujoji, ar ne, startuolių regionai ateinant iš Europos komisijos, tai vienas iš tokių, kaip tai turėtų atrodyti, ir yra pasakyta, kad galbūt reikia tokio žmogaus valstybiniam lygmenį regionuose, kuris ir būtų inovacijų pareigūnas, va kaip sakot, sužiūrėti, suburti, kad tai būtų sudėliota ir dirbtų tik tam tikslui, nes tikriausiai vėl ten savivaldybė savo kažkokius reikalus sprendžia ar panašiai ir tuomet mes turime, ką turime. Mes prieš 10 metų siūlėm, kad yra akademijoje tokia studijų programa kaimo plėtros administravimas, kurie ir ruošia būtent tuos specialistus, kurie galėtų sužiūrėti, padėti ruošti projektus ir galėtų padėti juos realizuoti ir sužiūrėti iš visų šaltinių. Tai bendruomenių organizatorius, berods taip vadinasi, dabar turi tik tai Kauno rajono savivaldybė. Tai vienintelė turi, bet turėtų turėti visos savivaldybės, ko gero, ne žemės ūkio specialistus, bet būtent kaimo ar tai regionų, vadinkim, galbūt ne kaimo regionų plėtros specialistus, kurie matytų daugiau negu žemės ūkis ir daugiau negu ūkininkai. Ir sudėtų pinigus ne tik tai iš bendrosios žemės ūkio politikos, bet sudėtų visas galimybės, kurie žinotų ir savivaldybės ypatumus, finansinės galimybės ir dėliotųsi savivaldybės projektai bendroje visumoje. Ir bent jau ne 4 metus matytumėm į priekį, bet bent iki 50 metų ir jos nekeistumėm tos vizijos tiek regionų, tiek verslo strategijos, visos verslo vystymo prasme, kiek valstybė turi prisidėti, tiek aukšto mokslo, tiek visose srityse. Neturėtumėm kas 4 metai keisti poziciją, kaip mes turėtumėm atrodyti kažkuriais tai metais ateityje. Ir nebijoti eksperimentuoti, nes daugelio atveju pasidarėm, nes tam tikrą prasme sutinku su jumis ilgalaikė. Bet, žinot, tu turi suprasti, išsibandyti, kažkiek išbarstyti pinigų, suprantant ir jeigu reikia, koreguotis, nes yra ta problema dažnu atveju, ypač valstybės lygmenių, kad jeigu paskelbėm, tai tada įsikabinsim ir darysim. Bet gal neteisingai paskelbėm, gal reikia koreguoti, gal reikia atliepti pasikeitusią situaciją. Ir tada, aš dėl tų pilotų, kodėl aš padarius vieną ar kitą pilotą, tada tau lengviau supras, ar veda šitas pilotas mane link tos tikslo, ar ne. Jeigu veda, ten dedu pinigus, neveda, dedu kitur. Ir va tas momentas, aš manau, kad to agility turėtų pridėti, nes mes, nepilni 3 milijonai, mes negalim būti
slunkiai. Man iš tikrųjų iš agro maisto sektoriaus atstovų teko išgirsti tokią vieną mintį arba pasakymą, kad lietuviai yra individualistai, todėl jiems yra labai sunku susivienyti ir siekti bendro proveržio. Kiek tame yra tiesos, ar vis tik tai yra ganėtinai skambi frazė? Yra tame tiesos, bet gyvenimas ir laikmetis privers susivienyti. Ne tas laikas, kuomet su 5 hektarais žemės ir 5 karvėm tuose 5 hektaruose pragyvens ir vystys verslą. Žinoma, žemės plotas nėra tas pagrindinis kriterijus vystyti verslui, bet iš principo arba reikia vienytis tam tikrose srityse. Dalymosi ekonomika ateina ir jinai atėjo į kitas sritis, ateina į žemės ūkį, tai yra viena iš kooperacijos formų. Visose srityse, jeigu norima daryti tą patį proveržį, apie kurį mes pradžioje kalbėjom, tikrai smulkiem verslam yra ganėtinai sudėtinga. Smulkiem žemės ūkio verslam, kurie susijęs su žemės ištekliais. Tai, manyčiau, kad Lietuvoje pirmiausia reikėtų atskirti žemės ūkio verslą, kuris yra tikras prekybinis verslas ir kuris gamina tam, kad parduoti, ir gyvenimo būdą. Tai tie, kurie nori vesti gyvenimo būdą ir jiem kaime tiesiog smagu, tai galima ir tą vieną karvę auginti ir turėti gerą gyvenimo būdą. Bet jeigu norima būti pramoniniu, norim būti gamybinio verslo subjektu, tai tiesiog arba reikia kooperuotis, arba ieškoti kitų verslo sričių, kuriuose ir mažame žemės plote, tai yra nesusijant su žemės plotu, arba susijant su inovatyviom technologijom, auginti tam tikrą žemės ūkio produkciją, arba nebūtinai. Tai nes žemės ūkis regionai nebūtinai tik žemės ūkio produkcijos gamyba, tai yra visa aptarnaujanti sritis, perdirbanti ir kitokias veiklas vykdanti sritis. Taip, lietuviai individualistai, bet tai matyti iš istorijos atėjo, kuomet mes buvom tam tikrą ilgą metų skaičių bendrai gyvenom. Tai dabar turėtų ko gero jau kita karta ateiti, kurie neprisimena to, kas buvo, jie yra atviri ir nauji ir jie tuomet galėtų susivienyti ir daryti verslus didesnius. Bet reikia atskirti gyvenimo būdą ir verslą. Ateina jau ta karta, Mindaugai? Dėl lietuvių individualistų tai aš labai pritariu ir to pačiu pradėjau galvoti, tai aplinkui mus. Pavyzdžiui, šiauriau nueikim, Suomija individualistai ar ne? Kooperatyva, jeigu Suomijoje... Aš ne apie kooperatyvus, jeigu kalbam apie žmonės. Kaip kuo šiauriau, tuo labiau žmonės atrodytų linkę atstumą išlaikyti, kaip ten tų buvo anekdotų ar ne, kad pagaliau baigėsi, reiškiasi, pandemija ir galės skandinavai ir šiauriečiai jau nuo 2 metrų atstumų į 5 perėti, nes tai buvo įpratę. Tai ir jeigu kalbam apie asmeninį individualizmą, tai kur teisingas pavyzdys, kad nemaišyt verslo ir gyvenimo būdo, sutinku su nauja karta ir tas matosi. Šeimų verslai perdodant, ateinant jauniem vadovam, ateinant sūnums, dukroms, labiau būriamasi į klubus, struktūras, ieškoma kartu. Čia mes turim pakankamai daug dar kol kas problemos ir aš labai sutinku, kad tai yra didžiąja dalim dėl to, kai buvo prievartinis mūsų subūrimas per visus tarybinius laikus, kai teko kartu, tai labai norėjusi, atsistuminėt. Ir daugelį atvejų, ypač ir jeigu kalbam apie asocijuotas struktūras, tai lietuviai dar labai bijo. Ypač konkuruojantis verslai, asocijuotas tik nekonkuruojantis, net ir asocijuotas struktūras kalbė, mes nejungiam konkuruojančių. Ir man tas atrodo dar pakankamai nebrandu. Ir dar mokykla, ne universitetas tikrai. Bet su besikeičiančia karta, supratus, kad pasaulis yra gerokai didesnis negu mes čia esam ir mes čia konkuruoti ir toliau konkuruokim, viskas gerai, bet mes turim gerokai daugiau galimybių augti už Lietuvos ribų, negu čia bandant viens kitam kažkaip tai užmint ant kojas. Tad tas, manau, kad natūraliai keisis. Ar galėtų keistis greičiau? Taip. Ar turim dar problemų? Taip. Kristina, dar turi provokacijų?
Ne. Neturi, ar ne? Tuomet aš noriu padėkoti mūsų diskusijos dalyviams. Tai yra Vytauto didžiojo universiteto Žemės ūkio akademijos kancleriai, profesoriai, daktariai Astridai Miceikieniai ir Vikonda grupės generaliniam direktoriui Mindaugui Snarskiui. Kristina, ačiū tau. Ačiū labai už pokalbį. Iki pasimatymo po savaitę. Ačiū Jums.